forma. Tai nežinau, galėčiau apibūdinti kaip romantiška žudimo mašina. Kontaktą! Go, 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 go! Skiriau judam! Man žiauriai uniformas patinka, žiauriai. Labiausiai tai patinka tų kovinių batalionų uniformas. Ten tai reikėtų. I get, when I go to military, I get this gun. It's a G36. Lithuanian military use. They use this gun now. O jezau, ne, čia grindų augus. Labai didelė. Daugiau nėra kažkas panašaus. Ne. Liuks. Gražiai atrodo. Kas, jau nebepatinka, negražiai. Man spalvos netinka. Eit, gerai. Šauktinių tarnybos įstatymo priėmimas visuomenę tarsi padalino į dvi dalis. Vieni įsitikina, kad privaloma karo tarnyba nepakeičiama vyriškumo mokykla. Ir kiekvienas jaunuolis privalo būti pasiruošęs ginti savo šalį. Kiti mano, kad per prievartą sudaryta armija negali atlikti pareigos tėvynei taip, kaip profesionalūs kariai. Visą laiką palaikydavau kariuomenę, aš jau iš vis ten nuo mažens norėjau eiti kariuomenę. Ir šiaip aš galvoju karjeros jie. Man tikras karys. Kol kas lovas karys. Aš jau pradėjau nervuotis. Kodėl? Nu, nežinau, man vis artėja toks laikas, kad išleidžiu laiką. Dar iš pradžių kažkas artėja. Nes ruošiam vakarienę. Supranti, kad jau kad nematysiu vaiko. Liūdna, jo. Dabar jau jaučiu.
Noriu būti geras karys, tvirtas karys, stiprus karys. Tikrai nesiruošiu klupėti. Jeigu mūsų ten seneliai ir protėviai ten visi kovojo dėl savo laisvės, kad mums būtų gerai, ne jiem patiem, bet jų vaikam, jų vaikų vaikam. Ir po to viskas pjaut, kada yra galima tikrai grėsmė, tai aš nesugebėjau pasakyti, ne, tai yra mano pareiga, konstitucijoje yra parašyta, kad tu privalai ginti savo tėvynę. Laikaus aš konstituciją, nusprendžiau tą daryti. Lietuvos labo aš ir paukočiau, nes čia mano namai. Aš tai pavyzdžiui, aš galvoju irgi taip pat, kad gal galėjo jisai tos mokslus baigti, bet pašaukė ne tada, kai jisai mokslus baigė, pašaukė dabar, kai yra tie mokslai nebaigti. Ir kad Stasys nuėjo savo noriu ir kad jisai, aš jo paklausiau, ką darysi, jeigu va čia jau tikrai jau patvirtins tą šaukimą. Sako, viską metu ir ateinu. Ir einu, sako, savo noriu, sako, jokių kalbų. Man tai liūdna. Man tai liūdna, nes kurį laiką neturėsiu savo mylimiausio vaikelio. O kaip jūs laiko tai, pavyzdžiui, okupacijos prisimenat? Tėvas kariškis buvo, galėjo tai, kaip sako, tie vežimai buvo, o bėsą žino, atvažiuos ar neatvažiuos, paim, kokie, kaip sako, gali, reikia gyveni. Na tai vat, kaip čia gali paaiškinti, kažkaip tai vieną kartą žmonėm, turbūt jau po to ilgo laikotarpio 50 metų jau buvo jau dagrysę, bet kadangi jau buvo tokios, kaip sakant, kibirkštėlės rodomas, kad jau čia galim mes pasiekti nepriklausomybę, tada jau ir visi žmonės stengiasi prisidėti. Penktadienį eisi šeštadienį pirkti. Kodėl reikia? Mes sekmadienį vakare atvažiuosim namo. Stasy, mes atvažiuosim sekmadienį vakare, kad tave galėtumėm iš ryto pirmadienį palydėti. Nuvešim su daiktais, kad tau pėsčiom eit nereiktų. Gerai. Tik jūs ten labai... Neraudos? Nedramatizuokit labai smarkiai, nes vis tiek... Ten jūs nedramatizuojam, mes tik tave... Mama, nebučiok manęs prie draugų. Nu, prie generolo, mama, nebučiok manęs. Nu jau ne, nu jau to ne. Bet kam atiduodam vaiką, tai norėsim matyti. Jeigu reikės jisai, aš jo nesulaikysiu. Aš galėsiu tik tai melstis už jį likimo, prašyti, kad jį apsaugotų. Bent jau čia šiasi. Nu va, aš tikiuosi, kad šitas sodybos kryžius, kuris laimina visą šitą sodybą ir joje gyvenančių žmonės. Aš labai noriu, kad jisai ir tave globotų, ir tave saugotų. Ir kad tas pašventinimas ir palaiminimas tau galiotų ir tavo tiem 9 mėnesiam, kai tu būsi. Būsi Lietuvos karys. Ne į karą einu. Strazdus dejava, strazda kuojas nušala. Nu strazda kuojų
pėda lūžėje. Šaltinėlis tekėje. Ai, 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 ai. Strazdus dejava. Strazda kuojas nušala. Rusijos ministras pirmininkas Dmitrijus Medvedevas pareiškė, kad dėl įtampos Rusijos ir vakarų santykiuose pasaulis grimsta į naują šaltąjį karą. Reaguodama į Dmitrijaus Medvedevo pareiškimą, Dalia Grybauskaitė pabrėžė, kad būtent Rusija kuria karštuosius konfliktus tokius kaip Ukrainoje ir Sirijoje. Babkauskas Aironas, Banaitis Artūras. Na, senelio atsimenu, prieš mirtį esu pažadėjęs. Prižadėjau, kad būsiu karys. O dabar tapau, bet aišku gaila, kad jis nespėjo to pamatyti. Vasiliauskas Stasys. Aš. Noriu iššūkių. Reikia judėti, reikia kažko naujo pastovi patirti, išbandyti. Nes tu taip gausi išminties, būsi universalesnis. Vytautas Traigis. Keliamės, prausėmės iš karto. Keliamės, sparkomės, prausėmės iš karto. Antras skyrius, pirmas būrys, antras skyrius. Sakė veidų štabą. Tvarkotės, 7:00 pusryčiai. Čia reikiuosimės be 10. Ar aišku? Taip, ar aišku? Taip, ar aišku? Taip, ar aišku? 2 minutės liko. Bačianskai, mogi pagalio padaryti normaliai. Aš savo belenkai padaryt, prašyk. Nežinau, kad aš kitą. Jūška, mogi pagalio padaryti normaliai. Mogi pagalio. Nemokus tam. Ponia Šauničia, atėjom, leš, laikai. Tai kažkokia stovyko. Visi atėjo savo noru. Norit išmokti, norit save išbandyti. Tai tai ir daryk. Tada jūs įremiate ginklą į petį, nusitaikote nykščiu, saugia kryptim, atliekate kontrolinį nuleistuko paspaudimą. Šonus, vamstis tiesi prieš save. Paverčiam gerai. Gerai. Pakeliam, kad būtų galima išpasakoti. Sukinėjam ginklą iš šonų. Kas padarė ginklą, laikote dviem rankom. Kas užpisavo? Čia... Ai, va. Šitis. Ar visi paleido spinai priekį? Ginklas užtaisytas. Paspaudžiam. Nuleidžiat saugiklį. Saugiklį ant saugos. Kodėl nepasisukai? Pasisukau.
Tu nepasisukai, tu koją pasukai. Tau reikia pasisukti pusiau dešinien. Kairę koją pastatyti, taip? Todėl tu turi taip stovėti. Nu, realiai tai aš ir einu į kariuomenį, nesuprantu, kad ta grėsmė vis didėja po Ukrainos visų įvykių. Kas jeigu ne aš? Kitas, ten, už mane jaunesnis, man kažkoks svarbus žmogus. Sunku buvo? Ne tam. Ne, geriau jis pabūna saugus, nueisiu aš. Gerai. Nežinau, neįsivaizduoju, kaip aš išlaikysiu. Nu, tai aišku, jaudinasi iš nu, aišku, mokiausi tikrai viską sąžiningai, bet dabar ateis va mokytojas. Nu, vadas ateisiu. Reikės rodyti ten, kas užšautų, sugebu nieko, viską jau užmiršau, ką paskaičiau, užmiršau. Neišlaikysiu. Niekaip. Turbūt pats pirmas dabar. Ne, man atrodo, porą, maksimum 2 minutės duodu. Ir vėl padaryt dar į kiekvieną. Jo, dar į kiekvieną. Eik tu. Tokia lengva klaida. Dėl to vis. Nu, blemba, vieną kartą ten padariau. Nu, nebūt sakė, būtinai, kad dar vis tiek dar įdainingi parašyta. Reis bet kokį veiksmą vis tiek turi daryti. Einu, atėsios ginklą, einu. Russian aggression in Ukraine is a threat to the security of all European continent. That is why we took action to strengthen our security. What we have seen during the last year is a more assertive Russia illegally annexing Crimea and continuing to destabilizing eastern Ukraine. And therefore NATO has to react, and that's exactly what we're doing. Garsus Rusijos politikas Aleksejus Puškovas šiandien apkaltino NATO kursant karo isteriją. Rusija surengė iki šiol neregėtą karinių raumenų demonstravimą. Pratybose nuo Baltijos iki Sachalino dalyvauja 45 tūkstančiai karių, karo lėktuvai, povandeniniai laivai. Karininkai ir seržantai visiems dėlėjo malonu tarnauti. Jaunam to dalinį, aišku, kad jie netokiam lygiai kaip rafinalai, bet šiaip ar taip, jie bus tokie pavasarį, jie bus pasiekti. Bus. Kai tokie savanori, kai jie nori, tai bus. Nu va, tikrai. Tai bent jaunimo gražos turi. Gerai, tai svarbiausia, žiūrėkit, tausokit save, turiu galvoje, kad būtų galima visus 9 mėnesius tikrai praeiti kursą ir pasiruošti. Tai laisvos Lietuvos. Mes jau 25 metus esame laisvi. Tai yra laisvos Lietuvos žmonės, kurie sugebė įvertinti laisvę, kurie gimė jau po sovietų laikų ir nori, kad ta Lietuva būtų jų šalis. Ir užtat jie ateina jos ginti. Kai
kai pavargęs aš gulėsiu, atsigulęs palei klėtį, ale klėtį jau nugriovė nei stribai, nei nestribai. Tik atijojo mergužėlė, pamojavo mano vėliai ir aš sudegiau su klėtimi, nustojo sopčirdis. Štai atijoja du vartojai, jie su giltinė kovoja, guli giltinė pavargus, žyba kraujas milkiniuos. O vartojai šitaip sako, karas badas, badas maras, man jau nieko nebereikia, tik tavęs labai ilgiuos. Gerai, priešais jūs yra šaudykla, kur šiandien atliksim kovinį šaudymą. Pirmąjį jūsų kovinį šaudymą. Tai džiaugsmo valanda išmušo, pagaliau. Pirma grupė judės į šaudmenų išdavimo punktą, pasiimti šaudmenų. Dabar pasiimsi 4520 šovinių? Ne. O tai kiek šovinių pasiimsi? 20. Labai daug ko išmokti reikia. Dar labai susam psichologiškai reikia padirbėti, nes, pavyzdžiui, būna per šaudymą vis tiek ten tas, nu, kaip pirmą kartą šaudai ten iš naujų ginklų, vis tiek ten tas toks stresas. Kaip tau sekės? Nu, pirmas šaudymas toks... Gal bus įkriau. Bet pirmą kartą iš tokio ginklo šaudo, tai ką norėt. Iš karto taikinį nešausi taip taiklį. Šiaip gerai, manau. Virštinės kaip ir virštinės. Vienas, du, trys, keturi, penki. Žemė, bus kažkur. Nu, štum, penki, gerai. Bet čia turi dar pasistengti. Jau. Vasiliauskas. Čia geriausia, iš tikrųjų, o kol kas iš jūsų trijų. Geriausia? Nu, panašiai, iš tikrųjų. Dai, varai! Judviem dar pasistengti reikia. Vilvičiau. Viens, du, trys, kairė. Gal bent jeigu kils kažkoks konfliktas, jeigu ten taip atsitiks, kad Lietuva užpuls, tai bent tikiuos, kad bent kokius tris su savimi pasimsiu į pragarą. Valandos 28 minutės Lietuvoje vyksta tarptautinės pratybos geležinis kardas. Jose dalyvauja daugiau nei 2000 karių, tarp jų 9 NATO šalių ir Gruzijos. Praleisti pažintinę, galim sakyti, pažintinę mūsų dalelę istorijos. Ką, dėl ko, kokiu tikslu kovojo mūsų seneliai proseneliai. Šis filmas daugiau yra dokumentinis apie partizanus. Jis jau užbaigė savo atsiminimų knygą. Žinojome, kad ateinantieji 1948-ieji atneš mums sunkių išbandymų, pareikalaus daug aukų. Žmonės didvyriškai bandė atsispirti fatališkai istorijos tėkmei,
patys ją kūrė savo krauju ir gyvybėmis. Iš istorijos mes žinome, kad ne visada kova laimima, nors kovojimo už tai svarbu. Taip šį kartą atsitiko ir lietuvių partizanams. Stengiamės, kovojam už taiką. Dėl to jūs esate čia, kad jeigu tikiuosi, neduok Dieve, atsitiks tokia nelaimė, kad turėtumėme savo gyvenėjus. Ačiū už filmo peržiūrą. Man tai atrodo labai arti. Nes palyginus dabar kokia situacija vyksta, tai aš manau, kad jinai lygiai tokia pat. Kad ukrainiečiai jie nebėga. Jie grinai kaip mūsų partizanai, jie kovoja, eina iki galo. Žino, kad jie, manau, žino, kad žus, bet jie vis tiek nepasiduoda ir eina iki galo. Vat. Tai aišku baisu būtų, bet tai pasirinkau tokį kelią, tai reikia taip ir daryti. Sveikinu prisiekus Lietuvos Respublikai. Jūsų nusteikimas ateiti savo norų tarnauti Lietuvos kariuomeniai yra puikus pavyzdys. Ir tai yra neįkainuojamas ginklas, kurio niekas negali įveikti, atimti ir nugalėti. Ar keičia gyvenimą? Aš manau... Gyvenimo būdo keičia daugiau. Aš manau, man priesaika įskėpijo tokį dalyką, kad niekada nepasiduok. Ir paskui tie žodžiai pas dragūną nėra žodžio kapituliacijos. Tai jokio priešo nepabūksiu, nekapituliuosiu ir niekad nepasiduosiu. Tai va. Ateis momentas ir kelnes ir pakelis rankas į viršų, jeigu liksi vienas. 100%. Kiekvienas žmogus nuo baimės viską gali padaryti. Jo, bet tai žinau. Bet geriausia, kad pas mus taip... priešų nėra. Ai, visko gali būti. Kaip jūs skelbta, Pentagonas pranešė, kad Rusijos naikintuvas buvo pavojingai priartėjęs prie amerikiečių žvalgybos lėktuvo Baltijos jūroje. Tai ne pirmas toks incidentas šį mėnesį, kai Jungtinės valstijos apkaltina Rusiją agresyviu elgesiu. Balandžio viduryje Rusijos naikintuvai 14 kartų buvo pavojingai priartėję prie eskadrinio minininko Baltijos jūroje. Naujausias incidentas įvyko penktadienį, kai Rusijos karinis lėktuvas virš Baltijos jūros vos nesusidūrė su keleiviniu orlaiviu. Pusę metų, tai... Mes tris kartų pradraudom, gerai būdom. Aha, matau. Jau ten Call of Duty pažaidė tik tais šiaip. Ten pasižiūri pavarvinį seilę į ekipuotę, pašaudai. O čia va irgi va. Paskui pažaidęs Call of Duty, nuvažiuoji miškus ir supranti, kad čia jau realybė, laikas grįžti. O tu esi pasiruošęs šiam blogiam testu miškuose? Šiaip, bijau atovo, kad va, čia yra iš dalies mano charakteryje toks va,
galiu pasimest, dar kažką, nu, ten gali taip nesusiorientuoti, gali ten ne į tą pusę nubėgti, ten ne tą kažką padaryti, ne toj vietoje sustoti, nu, visko tokios paprastos klaidos. Kažkas tokio būna, bet šiaip jau viskas praeita. Dabar tik va, bus tas etapas, kada turėsim parodyti, ką mes praėjom ir kaip gerai mes tą praėjom ir kaip viską gerai mokam. Kai pavargęs aš gulėsiu, atsigulęs palei klėtį, ale klėtį jau nugriovė nei stribai, nei nestribai. Tik atijojo mergužėlė, pamojavo mano vėliai ir aš sudegiau su klėtimi ir nustojo sopčia. Aš esu ta grandis, per kurią eina kariai ir vadai. Būnant viršuliu turi išmokti. Nu, tu esi lygiai toks pat kaip visi kiti, bet tu daug daugiau visko darai. Daug daugiau pasangų į tą tarnybą dedi. Sakau, po komunistinės pajėgos yra užėmusios Šiluvą. Yra atsiprašau Šilutę. Miškus čia užėmus, Dituvą ir kažkokius kaliošių miškus, kažkas tai. Tai mes darysim stebėjimo postus ir žiūrėsim, kaip čia kas vaikšto, maršrutus šlifuosim, įsiminsim. Nu, šiandien tokia mūsų užduotis. Leskit, kuo žiūrėjau, gerai. O kaip jis vertins? Arba pasiruošę, arba reikia treniruotis, arba nepasiruošę. Kaip jie matys, ar jūs pasirengė? Jie yra vertintojas. Nu, pagal tai jis nieko nesakys. Tiesiog kaip skyriaus vados vadovaus, kaip visi jau klausys, kaip viską užims, nu tai čia yra treniruotis, čia yra susidirbimas. Vertins viską pagal tai, kaip yra tas skyrius susidirbęs, ar pakako treniruočių, jeigu nepakako treniruočių, tai dar reikės treniruoti. A, jeigu viskas gerai, tai valio, mes žumolim. Aš tai labiau kaip realybę priemu, nes nu, nežinia, kada taip gali stikti ir tikrai iš tų įgūdžių, kuriuose gaunam, jau tikrai gali prireikti. Nu, toks realybės žaidimas, galima gal taip pasakyti. Ar tai, kad tau tai galėtų padėti, jei būtų kažkoks kritinis atvejis žalyje? Jo. Tikrai, nu, tai pusę metų mes važiuojame tuos miškus, šlampom, šalom. Ir galiausiai nepasiruošti ir to nemokė daryti. Nu, tai čia laiko švaistimą. Aš niekur nieko mane paėmė ir tokias pareigas įstumė, kai labai daug reikalauja ir, nu, iš pradžių tai buvo lyg iš ledinių vandens iššokęs, įkišęs galvą ir tu nesupranti, kas čia daro, taip. Sėda keturi, aš gausiu tik vieną. Tau pasavo, ką padaryti. Bet iš kitos dalies reikia tau pačiam galvoti, kaip tai padaryti. Skyriau reorgas. Turiu namus, turiu lovą,
savo turi savo kambarį. Ir tu tiesiog nieko daugiau nerodai. Tau užtenka tai, kad tu turi atitikti. Būdamas patyręs ekstremalių situacijų, patyręs ekstremalias sąlygas, tu pradedi suvokti. Kai jis tai yra, kas daugiau. Daugiau formą. Tai nežinau, galėčiau apibūdinti kaip romantišką žudimo mašiną. Nes vis tiek gražiai atrodo. Ir o jo karo paskirtis yra žudyti. Žudyti, gelbėti gyvybės, tam saviškių, ginti tėvynę. Tai vis tiek ginti tėvynę. Įeina žodinti žudyti. Nes jeigu nežudytum priešą, tai tu neapgintum tėvynę. Kontaktą! Go! Skiriau judam! Liekam prie prospiro! Per pusvalandį pamatėm visus keturis metų laikus. Švietė saulė, saiga pradėjo lyt, tada pradėjo kruša būt ir tada visą laiką snik. Visą laiką. Nieko, šlapio, šalto. Visi pavargė, visi alkani. Moralė gana žema. Ką, nieko. Nors ir visi išlaikė atskirius rengimo testą, bet kaip tu jautiesi? Gerai. Tik pavargęs labai. Dar taip turbūt gyvenime nebūtų pavargęs. Kojas biškis skauda, nu šiaip visą kūną skauda. Nu šiaip paskui praeina viskas. Nu rytoj atsikelsiu gerai viskas. Ir nematau prasmės, kam tą daryti. Visiškai nėra prasmės. Nu, tai kai karas vyksta, tai darai, ką tau reikia daryti, bet kada galima to išvengti, kam tą daryti. Naivumas, tai man. O tu manai, kad tu buvai naivus? Labai. Dabar tas naivumas dingo. Thank you.
anksčiau nesitikėjau, kaip greit bėgs. Šiaip šiuo metu esu nustebęs, kad taip greit prabėgo. Bet, nu, žiūrėsim, kaip čia vis tu bėgi tuo laiku, sustoja akimirkai, pagalvoju, kiek čia dabar liko, aha, čia liko tiek ir tiek, nu, blemba, lyg ir greit praėjo, bet dar daug liko, nu, gerai, toliau bėgi. Aha, čia žiūrėjau, praėjo dar vienas mėnuo, tai gal visai greitas laikas bėga, toliau vėl bėgi, aha, 3 mėnesiai liko, jo, tikrai greit laikas bėga. Ir ta kariuomenė tai nėra įėjimas tiesi, tai yra kopimas į kalną ir po to lipimas žemyno kalno ir po to vėl kopimas į kalną ir vėl žemyn. Bet tu matai savo kariuomenį? Na, man tai, gal ne man. Aš gal linkęs biškį kitaip mokintis, kitokio dalyko. Aišku, pajaučiau, kas čia per amatas yra būt kariu. Jeigu kažkas bus, tai reikės imtis veiksmų. Tai reikia džiaugtis laikų, kurį tu gauni laisvę. Ir kiekvienas pasibūs ir reikės jį išlaikyti. Ta grėsmė visuomet ir gali išlikti. Kažkoks blogas žingsnis ir gali viskas apsiversti. Rusijos gynybos ministras dar kartą patvirtinęs, kad iki 2016 pabaigos vakarų karinėje apygardoje dislokuos dar ko ne 20 tūkstančių karių prie jau esamų maždaug 100 tūkstančių. Tai vardė kaip atsaką atremti NATO grėsmę iš Baltijos valstybių. Čia tėtis mažas. Čia yra mano šeimos nuotrauka per tėčio 40-metį. Čia paskutinė nuotrauka šeimos, nes kitais metais senelis jau mirė, tai vat. Čia... Aš manau, daug kas supranta tai, kad mes kaip karo mėsa kokie būtumėm. Aš manau, daug kas tai supranta. Mes čia gal vaidinam su tais ginklais, kai vaikai. Tai... Bet jau dabar jau tie 5-6 mėnesiai praėjo, jau pradės suprastų, kad net geriau karo nebūtų. Ir nereiktų panaudotų ginklų. Kaip mama, jum nebaisu? Man tai baisu, žinokit. Baisu tikrai. Stengiuosi politinių laidų nežiūrėti nei per Rusiją. Nu, jau išgirstu, tai išgirstu, bet stengiuosi negalvoti. O ko labiausiai bijot? Nu, labiausiai tai turbūt bijau karo. Tai vat. Nu, nenorėčiau, kaip čia pasakyt, neištverčiau turbūt, jeigu netekčiau vaiko. Būtų labai skaudu. Atsiprašau. Aišku, aš norėčiau labai, kad jisai susirastų darbą normalų, baigtų mokslus. Tai vat, kol kas jisai nori toliau armijai tarnauti. Sakė, 3 valandos ir Lietuvos nėra. Jis gal netikė, kad čia bus karas, gal jisai galvoja, kad čia jam kaip pamoka yra, kad patirties kažkokios įgyti, o mes vyresnio amžiaus žmonės, mes kitaip galvojam. Bet jeigu reikės ginti, tai verta eiti. Man tai verta? Tai aišku. Jūs turit vieną sūnų? Vieną.
ką darysi? Aš tikiu, kad bus viskas gerai. Ane, Irina? Ar tiki, kad bus karas?